Jau. Buvau graži mergelė, stačiais papytais, nekalta. Galbūt plaukai ant pilvų raidės, pesutėj buvo vos praskelta. Jokių bybių nežinojau, siekti šiandien jums galiu, ant savo žašmenam miegojau, žengus pezepeneliu. Kietas rūbas margus vietų, ėjau aš kartą naktį į miškus, norėjau bybių kietų, nors mirs, bet turi mano skirti. Viskas, Tas mano bybis asvajotas, tėvas buvo dėlis, o aš ėjau, kur vetė protas. Sakau, užkiški jai gali. Na žinoma, jisai nedaug tik 4 kartus ir mano protas atsirišo. O bybį koks atsisaldus. Labiau nakties pamėgau bybį, paskui iššaudau mane, kai mano pėdė jau norėjo ir bybis ėjo mane. Antrasis buvo karininkas, užkišo man iš tuštiko, o tu ir pilvas man išbrinko, prižėlė ant 100 plaukų. Na kągi, padariau abartą. Jau ieškau stambių bybų. Radau aš bybį vieną kartą, kaip sako, bybį iš vidų. Jis buvo mėlynai raudonas, su karpatį raudonu, nu kaip žodžius. O kai užkišdavau šeitonas, nors perti į ariją žinau. Būtų ir kunigas krevo lapą per naktį 10 kartų lipo ir sakė, Dievas duoda. Bet kunigo bybelį laikišą noriu šiek ir vyšti. Seniau, kai kišdavau studentus, kišdavau geriau įkišti. Bet tik te valgo margariną, tokie bybai vieni jukai. Pantavaškų prisivėdė, ir kūčiai teko kirsti kai. Ir kas po to manęs neprisu. Čigonai, vagys, ubagai. Nors bybis man dar neįgristų. Atsisveikinimą, kokį prieš kamerą. Nu, pamujuk ranką, ką nori. Čia, Jumaro karalius Landsbergis.